Tad turiu šiek tiek keisti tai, ką norėjau pasakyti dar iš anksto, dabar mūsų bendroji kompanija, mes gal po 10 minučių pasakysime po kelias mintis ir paskui jau būsime suvesti į savo bendrą tekstą, kurį esame bendru sutarimu lyg ir paskleidę tarp mokytojų. Tas mano pergalvojimas šios nakties, ką aš norėčiau arba ką esu supratusi iš to, ką jūs kalbėjote vakar ir bendrai iš savo mąstymo apie Lietuvos pasakojimą. Skaitysiu, kad kokias būtų greičiau, kuo galėčiau tai padaryti. Na, pagalvojau, kad taip, pasakojimas prasideda nuo manęs, pasakojimas prasideda nuo tavęs pasakojančio, prasideda nuo mūsų. Apskritai nuo to, kuris pasakoja. Man trūko dar šito akcento iš vakar, tos pasakojančio akcento, pasakojančio atsakomybės. Tik man atrodo, kad tik iš to akcento, sakysime, iš mokytojo ir iš to, kuris rašo vadovėlį, formuojasi vertybinė linija, vertybinė nuostata, kurią mintise susijau su Immanuelio Kanto visiems žinomomis nuostatomis, kas aš esu, ką aš galiu daryti ir ko aš galiu tikėtis. Todėl aš sutinku su girdėtomis vakar mintimis, kad iš tiesų pasakojimas yra tai, kas turi suorientuoti jauną žmogų. Sujungti jį su gyvenimu prasidedančiu, įstatyti ir padėti jam atsakyti į klausimus esminius, kas aš esu, ką turiu daryti ir ko galiu tikėtis. Jaučiau ir mačiau apie tai, kad faktai, kuriais labiausiai remiasi istorija, daug mažiau remiasi literatūra, kas jį yra? Tai yra sugniauštas pasakojimas, tai yra sugniauštas siužetas. Ir vos tik įbandysi išskleisti faktų virtinę, tu perėsi neišvengiamai, tu perėsi tam tikrą pasakojimą. Bet ką dar galima justi iš mūsų, iš to tokio tarsi virpėjimo iš mūsų visų, kad mes iš tiesų esame lyg kokiame civilizacinėme lūžyje, labai skausmingos briaunos. Faktų įsiminimas, faktų atsiminimas, kuo rėmėsi tas tradicinis mokymas, šiandien tikrai nebeturi reikšmės. Kompiuteris akimirksniu mums duoda atsakymus į kiekvieną užklaustą faktą. Ko nebeįsimeni, tas ima atrodyti nebereikšminga. Ir jeigu mes patikrintumėm savo giminę ir save, jau kaip ir save kaip senuosius, tai pamatytume, kad mes nebesame tie, kurie atsimename savo giminės svarbiausias datas, kai mūsų tėvai, juo labiau mūsų seneliai, galėjo tas datas vardinti iki kelintos kartos, kas, kaip ir po ko. Žmogus iš tiesų nebeatsimena savo šeimos, savo artimųjų ir atitinkamai sumažėja jo imlumas apskritai atsimenamiems dalykams, atsimenamiems datoms ir visa tai nebejotinai veikia. Greičiausiai pirmiausiai veikia istorijos mokymą ir istorijos pasakojimą, bet be abejonės veikia literatūrą. Nepaisant to, mes pasakojame. Ir kaip yra? Pasakojimas yra tai, ko mes negalime pasirinkti. Ir vakar mes pasakojome, ir šiandien pasakojome, ir pasakojimas, kaip pasakoti, yra taip pat reikšmingas. Nei literatai, nei istorikai negali nieko kito daryti, jie yra žodžio žmonės. Minėdama Kantą, aš čia prijungiu ir filosofiją, kad žodis yra pasakojimas. Žodis yra pasakojimas,
Kalba yra pasakojimas ir mitos, mitas, žodis ir pasakojimas. Pasakau, mes neturime pasirinkimo ir tuoj pat turiu formuluoti alternatyvą. Žmogus yra pasirenkantis bet kada, bet kuriuo laiku ir bet kurioje situacijoje. Mes pasirenkame iš egzistuojančių jau sukurtų ir pateiktų pasakojimų. Mes pasirenkame juos perpasakodami ir tas perpasakojimo būdas yra apskritai kultūros buvimo būdas. Žmogus yra kalbanti, pasakojanti būtybė. Ką jis labiausiai nori pasakyti ir tada ko jis labiausiai trokšta išgirsti. Labai paprasto dalyko – patvirtinimo, kad jis yra. Patvirtinimo, kad jis yra. Ir kad yra žmogus, tas, kuris suvokia, kad yra ir kad nebus. Sovietis buvo žmogus. Seniausio mito, baltų mito, lietuvių mito šaknis, šakninis sakinys, Sovietis buvo žmogus. Tai yra didis pasakymas, didis pasakojimas. Visas kitas pasakojimas, visa kita eiga yra po to, po to. Nuostaba mane ištikusi iš Tado Ivanausko pasakojimo apie savo gyvenimo pamatinį įvykį, kaip gudų girioje jis jaunas, medžiotojas, mėdėjas, kaip Biliūno kliūdžiau, maždaug, susitinka medkirtį, su kuriuo negali susikalbėti, lietuvį, negali su juo susikalbėti. Jis buvo žmogus, sako Tadas Ivanauskas. Ir tada atsiranda šitas slenkstis, vienas iš slenkščių. Kaip aš turiu peržengti tą slenkstį ir kuris iš mūsų turi tą slenkstį peržengti? Ar tas medkirtys su naginėmis einantis per girę, ar aš, ponaitis iš dvaro, kuris iš mūsų šitą slenkstį peržengia Tadas? Tadas Ivanauskas, pasirinkdamas lietuvybę, Lietuvą, na, ir pasakojimą apie Lietuvą visu savo gyvenimu. Mes pasakojame lietuviškai, pasakojame lietuvių kalba ir turėtume pasakoti. Neiškilo ne vienos abejonės, kad mūsų pasakojimas vyksta lietuvių kalba. Pasakojimas lietuvių kalba, žiūrint toliau, reiškia mūsų mąstymą lietuviškai. Pasakojimą mąstymą lietuviškai. Taip, čia taip pat slypi tam tikras slenkstis, slypi tam tikra įtampa, arba kaip vakar mes girdėjome mintį, tas kalbinis, lingvistinis pasaulis, jis visada yra kupinas konfliktų, bet kupinas konfliktų vadinasi kupinas ir gyvybės, gyvybingumo, pastangų jį įveikti. Negalima kitaip papasakoti savos istorijos saviesiems, kaip tik tai savaja kalba. Vadinasi, mano požiūriu mes turime sutikti, kad pagrindinis arba generalinis pasakojimas yra pasakojimas apie savuosius, savųjų, saviesiems. Čia yra slenkstis, čia yra sunkus slenkstis. Kaip tada su tais, kurie yra mūsų šalies, mūsų valstybės piliečiai ir, kurie, ir dėl kurių mes na, norime arba privalome norėti, kad mūsų šalis ir mes patys sudarytume jiems, kiek įmanoma, geresnės ir juos patenkinančias sąlygas. Kaip man atrodo, kur čia, kaip įveikiamas tas slenkstis? Savumas, pasakojimas saviesiems, savaja kalba, yra prigimties dalykas. Yra duotybė, kuriai mes paklūstame. Dabar pasakojimo tam tikri atsišakojimai arba pasakojimo kitos linijos turi būti pasiekiamos mūsų sąmoningomis pastangomis. Prigimtis yra lengva, sąmonybės keliai yra sunkūs,
sąmonė yra tam tikras sąmonės brendimas, sąmoningi įsipareigojimai yra sunkūs. Aš džiaugiuosi, didžiuojuosi tais jaunais žmonėmis, studentais, ką tik buvusiais moksleiviais, kurie neprašė iš mūsų palengvinimo. Jie sakė, mes turime dirbti sunkiai. Sąmoningas žmogaus kelias yra sunkus kelias. Manau, kad šitos mūsų kongreso, konferencijos vienas didžiųjų tokių yra akcentų, šitas jaunų žmonių patikinimas. Sąmoningas kelias turi būti sunkus ir kitoks jis būti negali. Yra jau paminėta, ką mes turime daryti savo pasakojime apie Lietuvą. Kaip tos įveikti slenksčius. Mes jau turime medžiagos. Mes turime medžiagos istorijoje. Mes turime Ostrogiškių, sakysime, giminės liniją. Mes turime tą pačią Boną Sforcą. Tai nebus mums nei skaudu, nei taip labai svarbu. Mes turime nepriklausomybės signatarą Medvedevą. Mes turime žydus, savanorius ir taip toliau, ir taip toliau. Mes turime sąmoningai puoselėti tas, kad ir nedidelės, kad ir neryškės, kad ir neypatingas, bet jos turi būdėti mūsų sąmonėje. Ir tada mūsų nacionalizmas, nebijokime, mūsų nacionalizmas, mūsų nacijos, mūsų tautos supratimas nekels pavojų kitiems, o stiprins mus pačius ir atvirkščiai padės mums šituose dalykuose, kiek įmanoma, teisingiau elgtis. Mes turime suvokti, kad visą laiką esame jau įsupti pasakojimų, kad mes esame įvairių pasakojimų tarsi erdvėje ir laike, jų yra labai daug. Ir praeitis turi daug pasakojimų, ir ateitis jų turės. Mūsų problema yra rinktis pasakojimus. Pasakojimų rinkimasis yra pasakojimų pratesimas, pasakojimų performavimas, papildymas. Mokytojas, kuris renkasi šitą literatūros vadovėlį, mokytojas, kuris renkasi šitą istorijos vadovėlį, yra tas, kuris pasakojimą performuoja savo atsakomybę ir savo pasirinkimą. Neturime ieškoti istorijoje apskritai, kaip ir gyvenime, tik vien tokio detektyvinio momento, to įdomumo, kuris galėtų mus sudominti pačiu lengviausiu būdu, bet neturime jo ir atmesti. Juokas, detektyvo elementas, jis turi dalyvauti tragišką mūsų istorijos, visą laiką tas spūdis tragiškumo, jis neturi būti taip nuolat pabrėžiamas, mes turime matyti ir kitų galimybių jas prablėsti, bet dar sykį norėčiau kartoti mintį, kad pasakojimo pagrindinis dalykas yra neįdomumas. Pasakojimo svarbiausias dalykas yra patikimumas. Aš noriu patikimų pasakojimų. Aš noriu, kad galėčiau tuo pasakojimu apie Lietuvą tikėti. Aš pasirenku jį kaip tai, kuo tikiu ir kuo pasitikiu. Ir tik pasitikėdama aš galiu šitą pasakojimą perpasakoti kaip savo pasakojimą. Kaip savo pasakojimą ir saviesiems. Todėl kritiškumą arba kritinį mąstymą, kurio neatmesiu, žinoma, nenorėsiu čia supriešinti, aš tarsi papildau to patikimumo momentu. Ne tik kritiškas santykis mus veda per pasaulį, mus veda taip pat pasitikėjimas, patikimumas tai, ir manau, kad tai yra labai svarbus dalykai. Dar daugiau, patikimumas labiau formuoja pasaulėžiūrą ir pasaulėvoką, negu kritiškumas.
pasaulyvoka ir pasaulyžiūra, kuri jauno žmogaus susiformuoja ant tam tikrų patikimumo, tarsi laikiklių, ant patikimumo pamatų, ji daro žmogų stipresnį. Daro žmogų stipresnį. Aš neprivalau verti kritiškai žvelgti pasaulį ir vien tik tai kritiškai įvertinti. Aš galiu remtis tam tikrais pasaulio patikimumo momentais. Iš čia matyt kyla mūsų noras ir ilgesys, kad mūsų mokytojai kalbėtų patikimai, o tai reiškia, kad jie nekeistų savo intonacijų. Kad tai, ką jie sako šiandien, neprieštarautų tam, ką jie kalbėjo vakar. Kad nesikeistų pasakojimo pagrindinė kryptis. Aš gerai suvokiu ir esu išbandyta to laiko, jo prievartų, jo reikalavimų, kurie reikalavo vienai per kitai prisitaikyti ir keistis. Bet yra dalykų, kurie ir keičiantis negali keistis. Vakar, turbūt Dariaus Kuolio pranešime pasigirdo mintis taip, šitame kintančiame, besikeičiančiame pasaulyje, kur viskas juda, ar yra, ar lieka kažkas pastovaus. Ir pagalvojom, kad štai Arvido Šliogerio rinktinė Sietuvos. Beje, taip ir įvadas Sietuvų apmąstymas, pačios metaforos, kad teka upė, teka vanduo, taip. Ir yra gilios Sietuvos, pastovios ir juose vanduo tarsi sustoja. Tas Sietuvų gilumas, kaip jis sako, man yra ne tik tai gyvenimo, man yra istorijos metafora. Ir istorijos metafora, ne tik tekėjimas, bet ir gylis, vertikalis, kuri yra. Be abejo, kad savo pasakojimuose mes trokštame tą vertikalę apčiuopti, tą Sietuvą tarsi pajusti. Istorija mokykloje paprasčiau, tarsi galvojant, yra protėvystės ugdymas. Aš negaliu gyventi savo žemėje jausdamasis, kad gyvenu kitaip, kaip jausdama, kad aš turiu savo protėvius. Aš esu savo vietoje todėl, kad čia yra mano protėviai, čia yra mano protėvių kapai. Esu gyvas, gimiau todėl, kad visa eilė mano protėvių išliko gyvi bent iki to laiko, kai jie subrendo ir galėjo gimdyti. Todėl aš esu gyvas toje grandinėje ir jau čia paminėtos Sigito Gedos eilutės, kai aš ją suvokiau, yra nugulusios į mano turimo pasakojimo pačius pamatus. Stačios akys medinių dievukų, kaip artėjus protėviai mano. Be šito artimumo, be šito judimo mes gyventi negalime. Patikimai gyventi negalime ir pasakoti patikimai negalime. Ir paskutinė. Daug čia aš prirašiau savo pasakojimo paskutinį. Neturiu. Pasakysiu, vakar aš vieną gražų pasakojimą girdėjau, o kitą gražų pasakojimą mačiau. Labai gražų pasakojimą papasakojo Merija. Džiaugiuosi, kad jį dabar sėdė, bet vis tiek aš būčiau jį pasakęs. O tas gražus pasakojimas buvo koks? Jonas Mekas savo tėviškėje atsiminė, kur yra jo takai. Tai yra didis pasakojimas. Jis apima daugybę prasmės momentų. Jis yra svarbus ir istorijai. Jis svarbus ir
istorijai. Žmonės, kurie išklys, kurie yra, nu, palieka savo tėviškę tėvynę po baugaus karo, išklysta į pasaulį, jame įsitvirtina kaip asmenys, kaip menininkai, jie grįžta, jie klaupėsi ten, kur nieko nėra ir jie atsimena savo takus. Papasakoti šitą pasakojimą yra didis išbandymas, didis išbandymas. Yra laiminga minutė, kai jis pasakomas labai paprastai. Antras pasakojimas, kurį aš mačiau, o mačiau gal su Mindaugu. Gal su Mindaugu. Stovėdama ant jau Biržų pilies. Žinau, na, aukštumų, galima būtų sakyti, žiūrėdama į ežerą, saulėlydį ir girdėdama, kaip tyliai skamba variniai ąžuolų lapai. Tai gilus begalinis Lietuvos tekstas. Tai Lietuvos tekstas. Neužmirškime, kad pasakojime apie Lietuvą dar dalyvauja tai, ko lyg ir nėra pasakojimuose. Dalyvauja upės, kalnai, ežerai, ąžuolai, pilys, keliai ir takai, kurių jau nebėra, kurie jau yra išnykę. Vakar jauna kolegija, moderuodama vieną iš mūsų sesijų, staiga paklausė, kokia Lietuva? Kokia Lietuva? Lietuva. Tiesiog Lietuva. Nerdykime šito kūno. Jis jau buvo išardytas. Aš jau taisiau savo knygos pavadinimą. Aš jau taisiau jos įvadą, kai buvo pareikalauta, kokia Lietuva, tarybų Lietuva. Nerdykime Lietuvos kūno. Visa tokia, kokia mes turime savo sąmonėje. Ir mokėti, papasakoti, sakysime, apie Milošo šventiprastį, apie šventorių, apie siručių kapus senose kapinėse ir apie ąžuolus, stovinčius tris ąžuolus slėnyje. Vadinasi, sugebėti papasakoti istoriją, na bent jau, jeigu ne nuo 16 amžiaus, kai siručiai nustoja kalbėti lietuviškai, bet papasakoti istoriją apie 63 metų sukilimą ir apie visą tai, kas vyksta šitam krašte. Ir atsimenant, kad tai, kas vykstant, neišnyksta, greičiausiai yra tas slėnis, tie kapai ir tie ąžuolai, trys ąžuolai. Tai visą laiką pasakojimas yra tai, kas komplikuoja save patį. Komplikuoja save patį. Ir tik tai mūsų kalbančiųjų atsakomybė prieš pasakojimą padeda mums vienaip ar kitaip orientuotis tame pasakojime. Paskutinė tikrai mintis dėl mūsų literatūros, kur yra kaimiška ir todėl neįdomi. Kolegos, ne čia problema. Ne čia problema. Kaimas, kiemas, žemė. Čia yra žmogaus pirminė erdvė. Net ten, kur piramidės. Ir ten yra pirminė erdvė. Mūsų Donelaitis yra iš tolminkiemio, iš kiemo, iš lauko, iš kaimo. Kalbėti, kalbama, iš tiesų yra, kaimas sudaro tą erdvę, pasakojimo vietą, erdvę, savaime suprantama ir laiką. Bet problema yra, į ką einama, o einama į universalijas. Ta geroji mūsų literatūra, kurią mes vadiname kaimiškąją literatūrą, krėvė čia buvo paminėta, šiaudiniai pastogiai. Kur eina? Kur eina maža lanko sąmonė? Kur jį kyla vedama savo pirmosios mokytojos? Kur jį kyla į universalijas, į pasaulio suvokimą, į gailestį, į tikėjimą, į pasitikėjimą, į supratimą, kaip, kuriuo būdu vaikas gali būti. Ir pasakojimas, kurį jis girdi iš savo bobulės,
Tas yra jo pirminis pasakojimas, kuris vaiko sąmonę, na, įgalina būti, parengia šitam gyvenimui. Vaiko, kuris sėdė pečiuko ir yra globiamas tos pirminės šilumos ir jis išeina į universalųjį pasaulį. Iš kur tu eisi į universalųjį pasaulį? Nėra svarbu. Svarbu, kad tu rasi šitą kelią. Todėl mūsų literatūros kaimiškumas turi būti mąstomas, permastomas, suvokiamas. Donelaičiui jo kaimiškumas padėjo išeiti į tą lygį, kuris šiandien yra mūsų pasakojimo apie Lietuvą pačioje viršūnėje. Ačiū. Jeigu jūsų nekankina amnezija po vakarą, tai gerbiamas Saulius Žukas, čia tokia neformalė užduotė visiems buvo kaip ir paskyręs, pasakyti, kas yra pasakojimas ir geriausiai 5 sakiniais. Tai aš manyčiau, profesorė labai taikliai pasakė, kas yra tas pasakojimas, bet ne 5 sakiniais. Nu, literatai tikriausiai negali apsiriboti tik 5 sakiniais, kaip mes istorikai. Va, kas ir buvo atkreiptas dėmesys, kad mes istorijos vadovėliuose dabar jau konspektą pateikėm, taip? Sudedam 100 metų į 5 sakinius. Tai tikriausiai mes istorikai galbūt tai gerbame, o literatoriai jau šiek tiek sudėtingiau. Labai trumpas toks komentaras, ką pasakė profesorė, ir man įstrigo, kad tas pasakojimas visų pirma yra toks asmeninis labai dalykas. Štai kas yra išskirtinio Lietuvoje ir Lietuvos istorijos pasakojime. Prieš dienę 5 metus Lietuvoje organizavau tarptautinę jaunų istorikų konferenciją. Atvažiavo iš daugelio Europos valstybių, na ir reikia kultūrinę programą suorganizuoti. Vyko tarpušvenčių, tarp Kalėdų ir Naujųjų metų. Na, tai kur reikia? Į Trakus būtinai nuvežti. Nuvežėme Trakus, vokiečius, prancūzus, italus, vaikštom reiškia, po to Trakų pilį, rodom patys, stebėdamiesi, kaip čia šaunu visą kitą. Tie vokiečiai vaikšto, kažkaip jie taip nelabai sako, čia suprantam, kas čia yra tokio išskirtinio. Nu, tvarkoj, tai jūsų yra istorija, bet kas čia yra išskirtinio. Na ir tuomet nuvežėm juos kitą dieną į Rukšiškės. Vat vokietis prieina ir sako, va čia yra tai, kas jūs išskiria, išskirtinio ir panašiai. Aišku, čia galim diskutuoti, ar tai yra kaimietiškoji ta kultūra, ar verta didžiuotis, ar ne. Bet vis dėlto tam pasakome yra labai svarbus asmeninis santykis. Ir kas buvo atkreipta čia, vat būtent profesorės pasisakymė. Nu, dabar keliavame prie istorinių įžvalgų. Kviečiame pasisakyti Lietuvos istorijos instituto direktorių, gerbiamą daktarę Rimantą Miknį. Gerai, kad pasakyta, jog kviečiama pasisakyti, o ne perskaityti pranešimą, nes aš jau buvau įspėjęs, kad tikrai pranešimo neturiu laiko rengti, nelabai esu kompetentingas. Ir sakiau, tik tais pasakysiu keletą minčių, kurias galbūt suformulavau jau iš anksto, turėdamas tam tikras patirtis, svarstydamas atminties kultūros, istorinės atminties dalykus, kurie buvo pakylę praeitų metų pabaigoje, kaip istorikų nacionalinių komiteto narys ir žinot, kaip buvo bandyta tam tikrą prasme organizuoti tą ir mūsų šiandien aptariamą temą istorinį pasakojimą su įstatymų pagalba, bet ne apie tai noriu kalbėti, bet iš to, kai ką esu pasirašęs, bet aišku, kai, ką girdėjau vakar, ką girdėjau šiandien, tai jaučiuosi iš tikrųjų įpareigotas, ko gero, iš tai, ką pasirašęs, tik tais paminėti, bet ne aiškinti, kadangi tikrai jaučiuosi po tokių pasisakymų, po jūsų įžvalgų, sakyčiau, nekompetentingų, bet taip ir kitaip pasidalinti įspūdžiais. Pirmiausia, aišku, apibrėžčiau, baigdamas tą praeitos sesijos dalį, įpareigojo prisikalbėti apie tuos lenkščius, bet visi iš esmės mes visi matėm, kad tuos lenkščius pagrindinius suminėjom. O jeigu pradėsim tenai daryti tam tikrą indeksą, tai iš tikrųjų tų slenkščių daug bus. Bet
suminėdamas ir kartu tai sakydamas, kad va, kitos sekcijos dalyviai turės, reiškia, kalbėti apie tai, kartu perspėti jo, nu, vienu žodžiu, kaip jos įveikti. Tai va, aš galbūt daugiau ir apie tai noriu pakalbėti. Pirmčiausia, reiškia, iš tų dviejų dienų pokalbių, kur aš girdėjau, tai vienas yra momentas, akivaizdžiai visų paminėtas, kad istoriniai pasakojimai yra labai įvairūs, jos turi, jeigu žmogus mąsto apie save pagal tam tikrą formulę, kadangi mes visi tam tikrą prasme ir žmogus, ir bendruomenės įvairios, ir kartu ir visuomenės, ir tautos, ir valstybės, iš tikrųjų, nuo pat istorijos pradžios turi tokią savęs, savo tapatybės schemą. Klausimą iš karto, kai tik tais jau sąmoningų pasidaro, ar visuomenė, ar žmogus, kas aš arba kas mes esame. Natūraliai kyla iš karto klausimas, reiškia, ir kartu bandymas save, reiškia, tam klausimui nu, surasti savo atsakymą, o pirmačiausiai, aišku, iš kažko atsiradau, ne tik fiziologiškai, bet atsiradau su tam tikra kultūrinė, tradicija, kultūrinė tradicija yra ir praeities, reiškia, suvokimas. Taigi, kuo aš buvau arba kuo buvo mano tėvai, kuo buvo ta tėvų visuomenė, kuo buvo ta valstybė, su kuria dabar aš gyvenu. Tai reiškia, iš kur atėjau. Tas klausimas yra natūralus ir iš tikrųjų tada ir tas poreikis tam aiškinimuose perteriamas į ką, pirmčiausiai į mokyklą. Bet į kitą vertus, vien tai, iš kur atėjom, kuo buvom, kuo aš buvau, arba kuo buvo mano protėvių nepasitenkinama. Nes visą tai, ieškant atsakymų, kas aš esu, arba kuo mes esame, kur mes esame, tai pirmčiausia, aišku, negalutinis tikslas. Tikslas yra, po kurį mes einame, kuo aš noriu būti, arba kuo mes norime būti. Taigi, šitas visas kompleksas, sakykime, tokių klausimų, tokių ieškojimų, ir, sakyčiau, ta schema iš tikrųjų kiekvieno pasakojimo, pradedant nuo asmeninio istorinio pasakojimo, šeimos, geriausiai kito valstybinio pasakojimo, egzistuoja ir egzistuoja, reiškia, o jeigu reiškia fiksuoti tie pasakojimai, kurie mums žinomi nuo seniausių laikų ir graikų, ir mitų pagalba, ir legendų, galiausiai, reiškia, jeigu pasižiūrėsime, reiškia, į tuos laikus jau mūsų, reiškia visuomenės, mūsų istorijos, reiškia laikus, tai jie irgi pagal tokią schemą suformuoti. Paprasti klausimai atrodo, bet iš tikrųjų aiškinimas, reiškia, pagal tokią schemą. Kas toje schemoje iš tikrųjų gali būti, sakyčiau, tokio vedančio? Ar mano nuomonė, ir vakar jūs jau ne kartą, ne vienas pasakėt, kad vedantis čia elementas arba veiksnys yra, kur mes einame, kuo mes būsime, tai yra tam tikras įsivaizdavimas savęs ateityje, kadangi gyvenu, ruošiuosi dar kažkam, kitam žingsniui, panaudodamas tą, kas jau buvo. Žingsniui tam, kuris padeda išvengti tam tikrų slenksčių, tam tikrų nepatogumų ir, sakyčiau, išlikti. Reiškia, dabar yra toks žodis vystyti. Labai čia, reiškia, aš esu biurokratėlis jau, kadangi direktorius vardas pasako, o čia dar mane pristatė kaip istorijos mokslo politikos veikėja, nors tokiu nelabai jaučiuosi. Tai iš tikrųjų vizija. Vizija mes rašome strateginius planus ir čia visur kur mūsų tų vizijų prirašyta. Taigi vat vizija. Tai vat vizija, tas arba įsivaizdavimas, galiausiai išsprendžia tą, sakyčiau, kiekvieno istorinio pasakojimo reiškia, variantą. Ir dabar, sakykime, tie, kurie tos istoriniai pasakojimai užrašyti, kurie atėjo, jie iš tikrųjų irgi turėjo visą laiką, tie autoriai, jie turėjo prieš save tą vadinamą visuomenės, tą atlo valstybės, reiškia viziją. Jeigu žiūrėsim Dlugošą, jeigu žiūrėsim ten, jums geriau žinome, Juką Kojelavičių, Teodorą Narbutą, Daukantą, Maironį, Aleknį, Šapoką, Žiugždą, visi jie kalbėjo apie reiškia, tai rašė tą istorinį pasakojimą, turėdami galvoj viziją, ko siekia. Nu, Žiugždas siekia visą reikia liaudės kažkokios reiškia, perspektyvos parodyti. Maironis reiškia, pradėjo tautos
naujos sampratoj modernios tautos, Šapoka, jau neįsidėjo visus taškelius, reiškia, Dlugošas vienokį įsivaizdavimą, reiškia, perspektyvos su istoriniu pasakojimu bandė formuoti. Taigi, iš tikrųjų, mano nuomonė, mes jokiais būdais, reiškia, matyti ir nekovosime su tais pasakojimais, kurie yra šeimoje, kurie yra kiekvieno iš mūsų galvoje, ir nereikia kovoti. Ir, pavyzdžiui, jeigu gerbiamas Urbonas, dabar jau nebėra, jisai čia yra maironiečių, reiškia, vadas, tai jeigu jisai nori išleisti maironio istoriją, tai pirmčiausiai aš įsivaizduoju, kad maironiečiai toliau tą save įsivaizduoja per maironio sampratą. Tai yra blokai. Ir nereikia su juo įskariauti, bet reiškia, jeigu jie nori leisti, tvarkoji, jeigu jie suranda lėšas, yra tvarkoji. Bet tokių norų gali būti ir daugiau. Reiškia, ir tai iš tikrųjų, tai yra tvarkoji, reiškia, dėl to, kad tai yra mąstantis žmonės. Tai reiškia, ieškantis, bandantis suprasti, tai yra jau mūsų stiprybė. O dabar kalbant apie tą, reiškia, tikslą. Tikslas, reiškia, visą laiką yra vienas, mano akim žiūrint. Išlikti kaip žmogui, išlikti kaip bendruomenį, išlikti kaip visuomenį, išlikti kaip tautą, išlikti kaip valstybė. Tai veda istorinio pasakojimo, sakyčiau, paskirtis yra išlikimo, o išlikimas nebūtinai fiksuoti tai, kas buvo, būtinai tik tai saugoti. O išlikimas įmanomas tik tuomet, jeigu ką mes į priekį duosim naujų. Ir tokiu būdu, naujas, aišku, ant seno pagrindų atsiranda, nebūtinai jį neguoti, bet neaiškia, kad tik reikia seną saugoti. Tas pats ir tu atsintais į istorijos pasakojimus. Aš manau, kad nereikia juos neguoti, reikia juos gerai žinoti, reikia juos išaiškinti, bet kitą vertus turėti savo pasakojimą ir turėti galvoje, kad tas tavo pasakojimas yra skirtas irgi tik tam tikram laikui. O tas laikas, tai apibrėžtas tos vadinimos vizijos. Dabar aš jau visiškai biurokratiškai sakysiu. Mes iš tikrųjų, aš kalbu biurokratiškai dėl to, kad čia yra ministerijos organizuotas renginys ir sėdė Rimantas Jokimaitis, kuriam esu sakęs priekaištų, kad istorikai nepadarė savo darbo, nes suformavo naujos programos. Ir dabar mes turėsim prieš kitą programą formuoti su literatų programa, suderinam. Ir tai yra labai gerai. Ir pasakysiu vėliau, kodėl. Vizija iš tikrųjų yra parašyta, nežinau, kas ją parašė, aš ją kaip turėjau norom, nenorom skaityti, kaip tos istorinės politikos konstruotojas, tai ir parašė kokią viziją. Nu, aš truputį paskaitysiu. Vizija tai yra Lietuvos pažangos strategija ir vadinasi Lietuva 2030 metais. Aš ją pacituosiu, daugiau aš tik komentuosiu, nes ten po to būna ir nuo fotos, ir jau visiems jums atsipodė, čia ne 24 partijos suvažiavimo medžiaga, bet, reiškia, yra labai protingai suformuluota ta vizija. Reiškia, Lietuva taps visuomenio susitarimu, jo sąmoninga valios ir apsisprendimo raiška, kviečiančiai įtvirtinti vertybės ir kartu kurti modernę, beržę, atvirą pasaulį, savo nacionalinį tapatumą puoselinčią stiprią valstybę. Taigi, Lietuva per tokiai įvardama šalis su manis šalis, Lietuva su solidarios visuomenės šalis. Ir ten daugiau yra. Taigi, iš tikrųjų, kas čia atsiranda? Iš tų dalykų, ką jūs vakar pasakėte, tai iš tikrųjų viskas jau ir atsiranda. Reiškia, ir tie dalykai įpareigoja taip ir organizuoti tą istorinį pasakojimą arba istorijos pasakojimą. Pasakojimo, reiškia, tikslas pagal šitą viziją, tai mano nuomonė, tai pirmčiausiai būtų užtikrinti pilietinį sambūvį. Pilietinį sambūvį, tos vertybės, kurie išreiškia žodžiai su manė visuomenė, su vidarį visuomenė. Ir kita vertus, taika su kaimynais. Ir pirmčiausiai taika tam naujam darinijai, kuriame mes jau esam įsirašę ir jaučiant tą vadinamą. Jaučiamės labai jaukiai, net to kaimyno, apie kurį vakar agresijas kalbėjome, mes matom, reiškia, pašonėje, tai reiškia Europos Sąjunga, vieninga Europa. Reiškia, tokiu būdu šitie dalykai, reiškia, sambūvis, visuomenės pilietinės sambūvis ir tai, kas su kaimynais, sakyčiau, ir leistų tas gairias naujas statyti. O čia tarpsta kas? Tarpsta tokie dalykai, kad
ir multikulturiškumas, multikonfesiškumas, multitautiškumas, reiškia, visi šitie dalykai tarsta. Juos reikia aiškinti. Juos reikia aiškinti ir aiškinti, nebijant pamesti savęs, kaip čia kartais atrodo, kad mes galbūt pamestim tą pagrindinę, sakyčiau, vardiklinę šitos mūsų visuomenės dalį, tai reiškia lietuvius. Natūraliai lietuviai ir galės išlikti, jeigu jie iš tikrųjų pradės mąstyti, ne tik žinoti, bet ir mąstyti, o kaip jie save konstruoti, tą lietuviškumą laikyti, lietuviškumą postinti ir sulaukti, reiškia toj visuomenį, kuri yra apsibrėžus po žodžiu Lietuva, reiškia bendradarbystės. Tie dalykai yra neiš karto padaromi, bet mūsų ta vizija įpareigoja ir, sakyčiau, kuriant, reiškia, tą naują programą, tie dalykai turi būti tai atremti. Kaip tai dalyką daryti konkrečiai? Tai, aišku, čia dabar tam trumpom sakėme, nevardysiu, nes bet jau konkrečius dalykus jūs aptarinėjot vakar. Ir, pavyzdžiui, labai, sakyčiau, tos pačius dalykus, ką aš jau pasakiau, ir buvo pasakęs Rimvydas Laužikas, bet jis reikia akcentavo, jis reikia savo dėmesį kreipia į tą, o kaip reikia daryti? Nors kai kalba apie vertybės, jis sakė, taip, pilietiškumas, pilietinė visuomenė, tie dalykai išėjo, yra suprantami ir atrodo, kaip suprantami savaime. Bet darant programą, kaip sakiau, reikia remtis į šitą momentą ir nuo jo pradėti konstruoti. Ir tada bus, sakyčiau, galimybė, reiškia, galimybė kažką realizuoti ir pasiekti. Tai nereiškia, kad tas paskirimas bus baigtynis. Ne, turim galvoje, kad natūraliai galbūt net ir per tuos artimiausius metus gali keistis. Dabar čia mes paminėjom, reiškia, čia jau profesoriai ir Mindaugas, tam tikrus, reiškia, momentus va, iš to, ką pasakiau, reiškia, esam surašę, nu, sakyčiau, nelabai savo noro, bet buvom įtraukti į Lietuvos šimtmečio paminėjimo programos, reiškia, formuotojų ratą ir mes turėjom parengti kaip komentarai, reiškia, tam tikrą žiūrėjimą, o ką mes galime nuveikti savo srityje į tam šimtmečiui. Tai va, tam šimtmečiui skirtą tekstą sukonstravome ir tie dalykai, kuriuos aš čia kalbu, jie yra konkretinami tam rašte, todėl aš ir nesiplėsiu. Nes, kiek aš žinau, tas raštas kažkiek tai buvo paplatintas ar mokytojų, galbūt reakcija. Tai yra 18 metų, bet prisiminkim dar iki 30 metų daugiau yra. Bet į ką aš dar norėčiau atkreipti dėmesį? Tai čia būtų toks, sakyčiau, tokia schema. Tam tikras, reiškia, sakyčiau, metodologinė prieiga to pasakojimo, šito, va, dėl kurio mes dabar susirinkom, mano nuomonė, turėtų būti tas, va, momentas, apie kurį jau ir vakar ir šiandien buvo kalbėta. Neužtenka žinojimo. O žinojimas, bežinojimo mokykloje tas žinojimas turi atsirasti pirmačiausia, bežinojimo neįmanomas ir supratimas. Bet galutinis mūsų rezultatas yra supratimas. Supratimas. Ir supratimas ir tų atslenkstinių dalykų. Nebėgti nesakyti, kad ten 41 metų sukilimas buvo tik baltas. Reiškia, nes tai iš karto atsiras mūsų visuomeniai ir grupių, ir žmonių, kurie sakys, nu, ir kur, galiausiai ir vaikų, kurie palie namos girdės kitokį. Bet pačiausiai, kviestis, pristatyti, kad yra tokių nuomonių, mokytas yra tokių dalyką galite. Tai aš čia tik tai sakau, jau pasakoju visiems trivelius dalykus. Bet, reiškia, kviesti mąstyti, pačiam mąstyti, nes jisai toliau tos dalykus galbūt ir jam jau susiformavus kaip asmenybė, jam tie dalykai gali būti kitam veikia truputį kitaip, iškelti, bet jis jau turės pasirengimą. Reiškia, žmogus išeina su tam tikru supratimu ir mes nežinom, kaip tą supratimą, jisai kokias problemas tuos supratimus spręs. Reiškia, istorinio pasakojimo, reiškia, pagrindinis tikslas, tai pirmiausiai supratimo suformavimas. Tai reiškia, žmoguje, kuriam padėtų gyventi. Nereikia žinių tų, vien tik tai turėti testo pagalbą jam įvertinimą duoda. Bet svarbiausia, kad jis galėtų po to dirbdamas ar tai laukuose, ar jisai darydamas biznį, bet jisai žinos, kad jisai žmogus yra ne pats sau, jis turi tam tikrų vertybinį lauką ir tas vertybinis laukas remiasi tam tikrą tradiciją. O tradicija tik tais istorinių pasakojimų gali būti perteikiama. Dabar čia Darius yra, aš kaip žinau iš komentarų ir pastebėjęs, čia dar vakar buvo pažymėta, dar vienas yra momentas, kad
Vienas iš pagrindinis pasakojimo tokių, sakyčiau, uždavinių arba reiškia, tikslų turėtų būti pasitikėjimo. Pasitikėjimo reiškia suformavimas. Tai aš manau, kad pasitikėjimas dažnai vedamas į pasididžiavimą. Pasididžiavimas formuoja pasitikėjimą. Tai iš tikrųjų tai, bet ne vien tai. Turi būti ir supratimas. Turi būti ir supratimas. Ir aš manau, kad čia yra suderinami dalykai, reiškia, yra kuo didžiuotis, yra dėl ko rūpintis, bet tas rūpestis negali būti, reiškia, amžinai išspręstas, jis gali būti visai kitoks. Tas pats faktas, holokaustas gali būti dar kelti, visai kitokių rūpesčių negu dabar, ko gero kels. Bet kad tas žmogus, kuris tą istorinį pasakojimą pateikė, pateikiamas yra, jisai galėtų, reiškia, dalyvauti tam sprendimui. Ir dabar vienas yra dalykas. Ta istorinį pasakojimą iš tikrųjų turi formuoti dabartinė valstybė, ta prasme, kuri įrašo šitokią savo strategiją, patvirtina. Ir tokiu būdu tas istorinis pasakojimas ir turi būti į mokyklą toks nuleistas, kad po to gali būti įvairių, gali net ir mokytas turėti. Bet jis bus įpareigotas, nes tai yra istorinės politikos reiškia, aplinka. Nebūkim, reiškia, liberalais ir sakyti, kad nereikalinga mums istorinė politika. Taip, ji yra reikalinga, nes be jos mes negalim pragyventi, nes tai yra galiausiai normali būsena, sakykim, Lenkija. Aš dirbu, atėjau, matys trimatas gerai žino Lenkijos Lietuvos istorijos ir geografijos vadovėlių komisijoje. Ir ten, reiškia, mes matom, kaip Lenkija tokia labai endetiška nacionalistinė šalis, reiškia, bando įsiklausyti, reiškia, į mūsų pastabas, tai ne vien mūsų ir ukrainiečių netgi, ir bando koreguoti savo tą pasakojimą. Ir kaip jisai bando? Jie nesisako savęs, bet jie bando įvedinėti mūsų, to pačio karšto įvykio, reiškia, mūsų interpretuotės pristatymą, arba ukrainiečiai, ten dar baisiau, jie drąsiai tą dalyką jau daro. Nors ten irgi labai būna įvairių ginčių. Bet po truputį įvedinėti, reiškia, kas? Ypač čia tam trečiam ar ketvirtam rate, reiškia, tie dalykai daromi ir ten mokytojai dažniausiai sukyla, ne, reiškia, bet mokytojai, kurie jau įpratę matyti vieną krypčią, jie priešinės tokiam dalykui. Kaip tai? Ką čia, kresti nebe mūsų bus, taigi čia sukelsim abejonės, negalima. Bet jie supranta, kad iš tikrųjų gyvenimas Europos Sąjungai, gyvenimas, reiškia, pagal tą vadinamą pilietinės visuomenės tam tikrą projektą, reiškia, įpareigoja tą dalyką keisti. Keičiasi tokia didelė šalis ir mums labai patogi ir nepatogi. Dabar kas liečia, reiškia, dar vieną momentą ir pastebėta ne mano, ir čia Arvydas geriau skaitęs Riuseną, o aš jį truputį skaičiau, kai lietuviškai pasirodė, po to girdėjau komentarą iš Dariaus Kūrio, bet aš tik persakau. Man labai vienas yra momentas patiko, ką Riusenas ir ką Darius yra, jį cituodamas vienam pokalbė, yra pastebėjęs, kad Riusenas yra pastebėjęs, kad reiškia, tas kolektyvinis istorijos aiškinimas, kolektyvinis tai taip, reiškia, valstybė, bendruomenė, viena ar kita, tauta, iš tikrųjų veikia, nėra žmogaus. O per žmogų, reiškia, ką žmogus nerodymo, mes nesuteikiam pasitikėjimo tam pasakojimo klausytojai. Jisai gali galvoti, kad aš čia vienas nieko negaliu. Jūs vakar tą dalyką kažkas ir pasakė. Aš čia vienas nieko negaliu. Ne, kaip tik tai, reiškia, tuo istorinio pasakojimo metu, jeigu mes įdedam asmenybės, atsiranda galimybė tą pasitikėjimą didinti. Ir dar yra vienas momentas. Aš čia manau, kad kaip tik tai, tos individualizavimas istorinio pasakojimo atvėrė duris ir tam natūraliam bendradarbiavimui literatūra ir istorija. Nu, sakyčiau, iš savo aplinkos, man, pavyzdžiui, žinomas Kudirka, sakykime, kaip politinės idėjos konstruktorės, bet žinom Kudirką kaip tam tikrą, kokio lygio čia ne man spręsti, bet reiškia ir poetą. Kita vertus yra ir Vaičaitis, kuris istorikai jau beveik nemato, bet jeigu istoriniam pasakojime, tai Vaičaitis yra to patriotizmo, kuris buvo pajungtas tai vizijai tuo metu. Vizija buvo etninė, tautinė Lietuva, reiškia konstravimai. Ir daugiau rasim. Galiausiai, reiškia, kaip iš tikrųjų buvo išnaudoti ir kiti, reiškia, literatūros, reiškia, grandai, sakykim,
kad ta pati Salomėja Nėris kartais ir pati nežinodavo, bet jį buvo panaudota, reiškia, visai kitokiai Lietuvos vizijai. Tas pats dedas ir daug, kad tokiu būdu aš noriu pasakyti, kad istorikai vienaip ar kitaip konstruodami jau savo naują programą, turės vienaip ar kitaip pasižiūrėti ir labai išradingai, sakyčiau, labai jau pasufliaruotai bus tos asmenybės. Kita vertus yra tas tekstų dalykai, dokumentų. Tai dokumentai irgi yra. Čia Darius Kuolys su savo tyrimais puikiai parodo, kad tai, ką jisai ten bando žiūrėti per tą literatūros istoriko prizmę, iš tikrųjų ten tie patys dokumentai, kurie dabar pateko į chrestomatiją, aš pavarčiau, pavadyčiau vaškelio dėka, ten iš tikrųjų istorijos mokytojai, tai yra parankinė knyga ir aš manau, kad istorijoms jau specialių tokių didelių, reiškia, chrestomatijų nedaryka daryti, o dabar dar vieną dalyką padarykim, bet su Tartuotinių santykių institutų sumanyta į tą politinės raštyjos, dar jūs irgi dalyvauja, reiškia, tą projektą ir tai mes turėsim kompleksą, kuris reiškia šaltinių, kuris padės ir literatūros naujai programai realizuoti ir tam naujam istoriniam pasakojimui konstruoti. Tai ačiū už dėmesį. Dėkuojame Mantvydui. Na, dabar ištarsiu vieną man bent jau labai gražų lietuvišką žodį. Tautosaka. Ką ta tauta sako? Ir tai iš tiesų siejasi labai su pasakojimo prizme. Kur aš jūs vedu? Ogi vedu prie Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto direktoriaus, daktaro Mindaugo. Prašau. Jūs irgi tikriausiai neskaitysite pranešimo, pasidalinsite savo mintimis. Na, taip, abu pranešėjai žadėjo tik pastabas paskelbti, bet perskaitė pranešimus, nors bandė tai paneigti. Tai aš iš tikrųjų manau, kad labai prasminga čia būtų mūsų diskusija, jei laiko turime nedaug, o labai jos norėtųsi. Todėl aš tikrai pasakysiu tik tai kelias pastabas, jau galvodamas apie perėjimą prie baigiamosios diskusijos ir apibendrinimo. Kas išaiškėjo per šį formą, mano manimą, dėl ko mes galime sakyti, kad gairės tam tikros iškilo. Mes turime čia kalbėti apie gairės. Pirmas dalykas, dėl ko, man atrodo, visi sutiksite, buvo labai aišku, kad pasakojimas mokytiniai lituanistikai yra be galo svarbus. Pasakojimas turi būti kuriamas sąmoningai ir tikslingai, tiek lietuvių literatūros ir kalbos, tiek istorijos pamokose. Niekas nebejojo pasakojimo reikšmę. Tai nebuvo visą laiką savaime aišku, tai nebuvo suprantama. Šiandien mes visi ties patenkėmės. Antras dalykas, kuris, man atrodo, taip pat galima vadinti tam tikrų lūžių, mąstysenos lūžių. Tai, kad lietuvių literatūra ir istorija yra turtinga pasakojimų. Jis yra turtinga. Tai taip pat ilgą laiką kėlė abejonių. Mes kalbėjome ir apie tradicinius pasakojimus, kurtus ilgus amžius, tarkim apie herojinį Lietuvos didžiosios kunigaikštystės pasakojimą, Vytauto ir kitų didžiųjų kunigaikščių pasakojimą, kuris buvo labai ilgai eksploatuotas nuo tos pačios LDK iki šių dienų ir vis taip ir vienišiai eksploatuojamas, taip ir reikia toliau ir jam prieštarauti, bet jis tebesitęsė. Ir mes kalbėjom apie daugybę naujai atrandamų aktualių dabartinį sąmonį pasakojimą. Jų randasi tikrai vis daugiau ir daugiau. Ką tas liudyje? Tai liudyje, kad lietuvybės sąmonė plečiasi lietuvybės sąmonės erdvė. Mes kalbam apie platesnę erdvesnę lietuvybę, kuri gali suimti, integruoti vis daugiau, kuri nebėra tokia ribojanti, kokia jinai buvo dar ir prieš antrąjį pasaulinį karą ir, aišku, sovietmečiu. Tai yra labai svarbus pokytis. Mes užpildome lietuvybę tikrai daugybę naujų pasakojimų. Kad šitai vyks su lietuvių sąmonė, su lietuvių sąmoningumu, pradėdama Lietuvos švietimo reformą, rašyta Meilė Lukšienė. Jos manimo ateinančios naujos kartos turės kurti platesnę lietuvybės sąmonę. Ir, na, iš tikrųjų, tą mes ir matome vykstant. Jau, man regis, dinksta kompleksai dėl savo literatūros, istorijos pasakojimo skurdumų. Kaip tik jaučiama gausa ir klausimas, kaip tai jungti, kaip su tuo
susidoroti, kur tai turi vesti. Ir trečias dalykas, man regis, kad visi čia jaučiame ir sutarėme, kad trūksta konceptualių sistemingų jungčių mūsų pasakojime. Atsiranda gausa, bet trūksta jungčių. Jungčių tarp istorijos ir literatūros dėstymo mokykloje. Yra mozaikos, žavių fragmentų pojūtis, informacijos gausos, bet nėra iš tikrųjų pakankamai to patikimumo. Ir tos jungtys turi atsirasti, kai atsiras jungtys, kai atsiras sistema, tuomet bus aiškesni ir egzaminų reikalavimai, mano supratimu, nekils dėl tų, dėl jų kiek klausimų, kai vidinė sistema išsikristalizuos labiau ir mokinio situacija bus kitokia. Nes iš tikrųjų dabar aišku, kad tai yra didžiulis informacijos perteklius, pasimetimas, labai sunku atsirinkti, labai sunku su tuo susidoroti. Tai labai aiški problema. Ir iš tų skirtingų mūsų svarstymų ir formuluočių matosi taip pat tikslai, koks tas mūsų, kokia ta sistema turėtų būti. Pirmiausia, aišku, kad jinai turi būti, kaip ir Darius ir profesorė minėjo, Rimantas dabar, jinai turi būti tikslinga ir patikima. Bet kita vertus, akivaizdu, nerepresyvi. Jinai turi būti daugiabalsė, polifoniška, apimanti visą tą įvairovę, bet taip pat rišli. Jinai turi būti patraukli, bet objektyvi. Tai yra sudėtingi dalykai. Tai sudėtinga išspręsti. Tai yra iššūkis. Mes tam iššūkį savo formuluojame. Man atrodo, kad čia prieiname prie labai aiškaus supratimo, kad laukia sudėtingas uždavinys. Ir biurokratinė gaida, pritardamas Rimantui, aš tikrai manau, kad tam uždaviniui turi telktis ir valstybinės, ir nevalstybinės institucijos, tai turi būti bendras tikslas šitą sistemą sukurti. Nes jinai kurs ir laisvai mąstančius, ir tradiciją suvokiančius žmonės, ir žmonės, kurie čia jaučiasi gerai, kurie mokykloje gerai jaučiasi. Mes gi galime tai padaryti. O šituos pasvarstymus norėčiau pabaigti tokia viena ilgesnė citata, kuri, man atrodo, atsako į tą Sauliaus Žuko iššūkį, dėl penkių sakinių apie tapatybę, apie pasakojimą, kas tai yra pasakojimas, kas yra Lietuvos pasakojimas. Juk nėra taip, kad pradėtume svarstyti, neturėdami tam tikrų pagrindų, nuo ko nors pradedame, hermeneutinis ratas. Ne, jeigu sakome pasakojimas, tai žinome, kas tai yra. Jeigu sakome Lietuvos pasakojimas, tai kažką vis tiek apie tai žinome, kažkas tradicijoje yra jau mums tapo šnapždėjęs. Aš manau, kad yra labai aiškių formuluočių, kas tas Lietuvos pasakojimas yra. Ir štai vieną tokią citatą jums pateiksiu. Tai yra Algirdo Jūriaus Greimo citata. Iš jo teksto Būti lietuviu 1970 metų. Pasididžiavimas ne tiek karaliais ir kunigaikščiais, kokia tauta jų neturėjo, kiek tuo ilgu keliu, kuriuo per trumpą laiką, per 3-4 kartas, lietuvių tauta nužengė nuo dūminių pirkių, nuo medinio šakoto arklo, iki modernių visuomeninių struktūrų, iki mokslo ir technologijos valdymų, iki savitų kultūros vertybių sukūrimų. Tauta tai ne tik jos garbinga liūdna praeitis, ne tik dabarties, neišskaidoma dažnai nesuprantama mišrainė, kur neatskirsi niekšybių nuo žygdarbių. Tauta tai jos sukauptas energijos krūvis. Jos atsisakymas priimti kolektyvinę mirtį, jos veržlumas gyvenime. 20-ojo amžiaus pirmoje pusėje šią tautą ištiko stebuklas. Tautai susidarė galimybės išsireikšti organizuotomis formomis, įsikūnyti valstybę. Apie tą nepriklausomą valstybę galima daug ko pasakyti ir gero ir blogo. Vienos vyriausybės buvo demokratiškos, kitos mažiau demokratiškos. Jie vieniems davė žemės, kitiems nedavė. Dar kitus išsiuntė į Braziliją ar į Prancūzijos anglių kasyklas. Bet svarbiausia, tauta išlaikė savo brandos egzaminus. Lietuviui pasidarė savaime aišku, kad jis ne lenkas ir ne būdas, o lietuvis. Jam tapo savaime aišku, kad jis turi teisę, kaip ir kiti, savarankiškai tvarkytis ir gyventi.
Kitaip sakant, būti lietuviu jam pasidarė natūralus, normalus, kasdienis jo gyvenimo būdas. Atėjo nauji laikai, bet jau niekas neišbrauks iš tautos istorijos tų 20 metų. Ar lietuvi šiandien gyvena Lietuvoje, ar Prancūzijoje, ar Amerikoje, jo būdas būti lietuviu yra toks, o ne kitoks, dėl to, kad tarp 18 ir 40 metų tauta nešiojo, gražiau ar prasčiau pasiūtą, bet savo valstybinį rūbą. Man atrodo, kad čia pasakyta labai daug ir labai sutelktai. Pasakojimas tai yra ilgas lietuvių tautos kelias. Tame pasakojime yra ir dūminė pirkia, ir medinis arklas, ir modernios technologijos. Svarbiausia tame pasakojime yra savo valstybė ir buvimo lietuvių būdas, kuris nepaisant visų skirtingumų, nepaisant visų kraštų, kuriuose lietuviai gyveno ir tebegyveno, pabirė po pasaulį, yra vienintis dalykas. Grima sako, savo valstybė yra vienas rūbas, kurį visi nešiojame. Lietuvos pasakojimo pagrindai. Ačiū. Aš manau, kad šis pranešimas patvirtino, jog Saulius Žukas yra geras mokytojas, nes jo paskirtą užduotį stengiasi visi atlikti. Tai yra gerai. Na, mes su gerbiamu Dariumi pasitarėme, kad koksgi forumo apibendrinimas, jeigu mes nepažvelgsime į tai demokratiškai. Tai kviečiame pasisakyti iš salės, bet ne daugiau kaip 3 pranešėjus. Ir dar pageidaujam, kad būtų galbūt tie, kurie per šias 2 dienas dar nelaikė šios stebuklingos lazdelės savo rankose ir norėtų išeiti čia ir pasisakyti. Tai prašau, 3 asmenys, kurie norėtų. Prašau. Nematytas prie mikrofono, labai tinka. Labą dieną. Esu Kęstutis Subačius iš Vilniaus ritualistas. Šias 2 dienas tikrai įdėmiai klausiau pranešimus ir mintise visuomet sukosi viena vienintelė mintis. Nežinau, ar aš teisus ar ne, bet man atrodo, nors šiandien nuskambėjo Marijos pranešime, taip pat profesoriai apie tai jau kalbėjo, kad vis dėlto tie slenkščiai turėtų būti vertybiniai. Bet tik tai vertybiniai moraliniai slenkščiai. Aš to paaiškinsiu, kaip juos galbūt suprasti reikėtų. Žodį kritinis mąstymas aš labiau būčiau linkęs keisti irgi Kanto pasakymo apie švietimą. Jis sakė, švietimas yra savarankiškas mąstymas. Aš labiau, nes kritinis mąstymas, man atrodytų, atsiranda trupučiuką vėliau. Dabar visų pirma, man atrodo, kad visa istorija yra pasirinkimo istorija. Literatūroje pasirinkimo taip pat labai daug, beveik kiekviename kūrinyje mes rasime pasirinkimą. Fausto problema, aš aiškinu, tą kartelės sielos pardavimą, velniui mes nuleidžiame po truputėlį, neiškart neparduodam tos sielos. Aš leidžiu savo papasakoti, perpasakoti ir sako nepalaidotus mirusiuosius ir perskaito yra galimybę Sartro to paties sieną. Galima čia ir Sotnikovą prisiminti Vasilijaus Bykovo ir filmą pagal Lariso Šepitko pakilimą. Bet ne tai, egzistencializmo filosofija, mano supratimu, yra lengviausiai vaikų priimama, suprantama labiausiai. Vis tiek. Ir mes va čia irgi šiandien nuskambėjo pranešimą, man atrodo, turi būti ugdoma asmeninė atsakomybė. Nes kolektyvinė atsakomybė tai yra blogas, mano supratimu. Ir gerai, pasiremsiu pamokomis, tiesiog keletą tokių epizodų. Pasirinkimo istorija, kada žmogus renkasi. Jeigu mes visus kūrinius tą kanoną lipdytume pagal tai, kaip žmogus kokioje situacijoje renkasi, man atrodo, būtų geriausias literatūros sąrašas, nes negali būti per sudėtinga, gera literatūra negali būti per sudėtinga. Ir tarkim, gerbiama Vilija šiandien paminėjo Liūdną pasaką. Aš Liūdnoj pasakoj akcentuoju svarbiausią momentą, aspektą, tai yra tai, kad jis palieka mylimą ir renkasi išeina į sukilimą. Tas pats momentas iš esmės, ta prasme, imkime kitą Biliūno vagį. Jokūbas taip pat renkasi. Jokūbas taip renkasi, aišku, situacija šiek tiek kitokia, bet
minėdamas liūdnos pasakos pasirinkimą. Daugmanto istorija, visa Daugmanto istorija, tai yra tas pats. Praktiškai sakau, visur galima rasti. Taip pat buvo labai gerai sudarytas vadovėlis interpretacijų teorijų Mopasano du draugai. Geriausias kūrinys, nėra per sudėtingų, reikia tik tą prasme pateikti. Du draugai yra geriausias patriotizmas, aš nežinau, to nebylaus patriotizmo, kada mirštama, kada nešliaužiama prieš mirtį. Visada sėjo, mūsų šiaip mąstymas, fantazijos, viskas, asociacijų principų. Iš tikrųjų, aš visada vat, du, tris kūrinius šalia gretinu ir Pampušką, taip dabar prieinam, ir man Pampušką aš visada nemanau, skaitau. Visada šalia būtent. Ne dėl to, kad šiek tiek merginos panašios, bet iš tikrųjų, tai irgi pasakotas nemune renkasi. Tai, kad jis jau papasakojo tą istoriją, jau yra pasirinkimas. Ir tai, kad jis vis dėlto bijo prisiliesti. Nu, čia sakau, čia, jeigu mes, aš prisimenu labai gerai, kas mane, galbūt penktoj, šeštoj klasė, aš atsimenu, puikus buvo kiekvienas apsakymas Zuikio paslaptis, kai duona su duona valgė vaikas. Tada aš pasigendu kūriniuose, galbūt jie yra, bet mokyti empatijos, pabūti kito kailį, to. Nes, nu, man atrodo, tai yra esminiai tokie dalykai ir tada, vat, kaip sakė Kantas, bet kokios situacijos, kokios jos būtų, žmogus žinos, kaip priimtis. Nebereikės sakyti, vienas kraujo lašas būtų yra nuplovęs. Nors vėlgi aš, tai čia grietinėlė tą darė, bet kažkodėl išugdyta buvo tokia karta, kuri pokario gimnazijose, o Žemaitijoje, kiek žinau, nebuvo vyresnių klasių gimnazijų, visi buvo miške. Suprantat, vis dėlto per 20 metų kažkas buvo. Tai va, man atrodo, kad iš tiesų, gal daug primiršau emocionaliai kalbėdamas, bet iš tikrųjų, man atrodo, ir istorijoje reikia, ir literatūroje ypač, ieškoti tų momentų, skaudžių momentų, nes tiesa tik tai tiesa. Romėnai iš vis sakė, kad apie mirusį arba viskas arba nieko. Ir man atrodo, kad istorikų požiūrės, negali tik tai bet kokią temą skaudžią, šiandien ir jums kalbėjau tą patį sukilimą, nes aš irgi va, teisingai suprantu, ką reiškia galbūt lenkui klasė lietuviškoje mokykloje arba rusui sėdėti. Ir ypatingai, kai nepagalvojant, neapgalvojant, iš vis galbūt kalbam, akcentuojam ir taip toliau. Nu, patys pabūkite jų vyrus. Ačiū, nepykite mums. Dėkuoju mokytojui. Tai liko dvi vietos. Nes jeigu jūs nenorit, tai yra norinčių čia priekyje. Paprašau. Man kaip tik dvi vietos viskas jau nedėjo. Vyryje. Kaip vietos atsakyti. Aš įsijungiu, kad jau žiūrėjau. Aš įjungiu, nereikia išimti. Įjungiu? Pats išimti. Ne, ne, aš išimti. Aš tik noriu vieną aspektą pavėsti, tai kaip pirkti, kaip papildymą, ypatingai gerbimus Viktorijos, tai būtent kaip papildymą. Tai mano galvo, kad pasakojimas yra labai dar susijęs su modernios lietuviškos tapatybės ugdymu. Ypatingai susijęs. Ir vienoje vietoje, manau, lietuviai turėtų būtinai susitarti. Reiškia, kur yra tie sąlyčio taškais, kas pas mus, mūsų pasakojime, mūsų tautoje, mūsų istorijoje yra svetima ir kas yra savo. Nes jeigu žiūrėti į kultūros politiką, ypatingai į amžinimą tam tikrų asmenybių ir taip toliau, todėl ypatingai kas savivaldybėse ir regionuose, darosi Vilniuje, Klaipėdoje yra Kaune visai kitokia padėtis. Bet mes dabar prisiminkime per panelitą maniją, tai Litvakų manija tiesiog yra pasidarius. Ne, Chazanavičius laimėjo kažkokį prizą didelį už savo filmą, tai mes prisiminkime iš Litvakų kilės, prancūzijos žymus režisierius ir taip toliau, taip toliau. Bet mūsų kalbose iki galo vis tiek nėra susitarta. Tai Litvakai savi ir svetimi. Ar mes praplečiame Lietuvos pasakojimą būtent jais, ar nepraplečiame. Nes reikia, mes turime į tą dalyką atsižvelgti visai kitos aspektus, aš siūlau atsižvelgti. Į tai, kas darosi kaimyninėse šalyse. Lietuvakų manija yra labai didžiulė ir Baltarusija. Masiškai, dabar jie neseniai netgi Benjovudą ir Elizierių prieš porą savaičių pastatė gražų paminklą. Griuvėsi miestelį.
Lūškų, atsiprašau, lūškų. Tai visada ir vėlgi, kai ar mes kalbėsime su Baltarusiais ir lygysime ir sakysime, mūsų pasakome persidengia ir nieko tame nėra blogo. Bet jeigu mes nesikalbėsime, nedaug dėl infarktas būtų šalia, ar ne? Ir jeigu tada kaimynas manipulės būtent Baltarusių nacionalistais, jie tikrai pas mus ateis. Ir mes būsime tam absoliučiai nepasiruošę. Vienintelis, kad Bumrauskas apie tai kalba, bet nieks nenori to kritėti. Tai čia yra vienas dalykas. Kitas dalykas, vėlgi, ar mes galime praplėsti, ar mes nebijome praplėsti tą pasakojimą į žmonės, kurie, na, galbūt ne visai, arba yra trečią kartą pamiršę lietuvių kalbą, galba angliškai, ar mes tą tugą ir norime. Mano galvo, kad mūsų ta, naujos tapatybės plėtimas galėtų orientuotis į pasaulį, ieškoti Lietuvos pasaulyje ir tokiu būdu visgi mes turime atrankos sistemą, nes dabar yra tiek informacijos, visi bejuojame. Visgi, jeigu mums reikia rinktis, apie ką laiką pasakom, apie Keruaką ar apie Selindžerį. Aš be abejo sakysiu, rinkime Selindžerį, kadangi Selindžerio senelis iš Tauragės. Tai yra akivaizdu, lietuviškas nacionalistinis požiūris. Selindžeris mus ištis. Ir tada mes pasakom plečiame, bet nes reikia atsirinkti, visko neturėsim. Kurį kompozitorių minimalistą reikia vaikams pristatyti? Steven Reich ar Philip Glass? Kuris beje atvažiuoja lapkričio 5. Tai be abejo reikia Filipą Glassą, nes jis yra iš Vilniaus. O Raikas ir tai ne. Mes renkame šitą, nes mes reikia, jeigu susitartum svetimą ir savo, ir kas yra svetima, kas yra savo, tada mums viskas būtų žymiai aiškiau. Ir nereikėtų, sakykime, ten kultūrininkams, kai kurios yra rajonuose įtikinėti, sakykime, L. Johnsonui paminklai. Tai būtų, aišku, čia saviškis. Tai tikėtų. Dėkuojame. Taip pat tada lietuviam reikia visiems eiti ir klausyti Renvos šilipetos. Tai aš tikrai iš esmės noriu padėkoti abiem Mindaugams čia sėdintiems. Mindaugui Nefui už tą gana įdomų pastebėjimą. Lietuvos pasakojimas tautos saka. Man tame slypi labai daug tokių raktų, kurios iš esmės aš užsirašiau dar pirmą dieną pačioj pradžioj. Kas yra tautosaka? Tai yra tautos tam tikra išmintis per patarles, per pasaką, perduodama iš kartos į kartą. Tai Lietuvos pasakojimas iš esmės yra instrumentas išminčiai kaupti, perduoti, permastyti ir kurti. Ir tikslas ar tikslo objektas iš esmės yra išmintis Lietuvos pasakojimo ar tautosakos ir jis turi savo tiek statinę ar dinaminę komponentę. Tai reikia irgi per mažai galbūt apie tai buvo kalbėta, nebent tik tai tiek, kad ar pasakojimas ar pasakojimas. Bet kuris tekstas jis turi savo statinę pusę, tai yra raidės, jos nesikeičia. Bet reikia turėti galvoje, kad galbūt tas pačias raidės skirtingai perskaitė Vytauto lietuvis, Donelaičio lietuvis ar Maironio lietuvis ar dabartinis lietuvis. Dinamika vis tiek yra. Ir istorinė, dinaminė prasme, pasakojimas kaip procesas vis tiek, jis nenustoja. Jeigu mes per daug galim nukrypti, per daug galvoti apie tą tik tai statinę pusę, susikurti savo ideologiją, tam tikrą statišką, nekintamą ar taip toliau. Ar vis tik tai išmintis kaip savikūra, kaip nuolatinis ieškojimas, permastymas ir kūrimas savo čia ir dabar ir naudojantis tuo, kas buvo anksčiau. Na ir kitam Mindaugui padėka už Avromo Suckeverio vertimą. Ir Aušrai, kuri man čia knygą vakar padovanojo. Tai citata. Iš tos knygos, pati pradžia. Tavo dantys, kaulinės grotos. Už jų krištolo celėje tavo sukurti žodžiai. Atmink senų žmogaus patarimą. Kaltuosius, kurie tavo taurę pripildė nuodingų perlų, išleisti laisvę. Atsitiekodami už malonę, jie grįs tau kelią į amžinybę. Bet nekaltųjų, kurie suokė trelės, kai plakštingalos prie kapo, tu tai negailėk. Pakarpiuos, būk jiems budelis. Nes vos tik paleisi juos iš savo burnos arba užrašysi plunksną, jie iškart pavirs velniais.
žvaigždės nukrenta iš dangaus, jeigu aš sakau tau netiesą. Nepaverskim pasakojimo vien tik tai trelėmis apie mūsų didybę ir taip toliau. Kalbėkime apie save, apie dramas, kurias mes išgyvenome ir kokia išmintis tose dramose slypi. Dėkuojame visiems kolegoms, trys pranešimai kaip ir baigėsi. Ačiū Jums. Na, vakar ir šiandien aš susilaukiu keletą tokių pastabų. Sako,